kalbėjote su treneriu Nenadu Čianoku, ką jisai sakė apie savo emocijas? Per daug jisai nesakė apie savo emocijas, tiesiog labai, nu, labiau žiūrėjo į rungtynę. Šitos emocijos, žinote, sprogo, bet tikrai ne dėl teisėjų mes pasidarėm tą minus 20. Ir labiau treneris akcentavo galbūt energijos trūkumo ir nežinau. Nu, negaliu sakyti, kad mes nenorim. Čia šansas tiek mum, tiek rytui yra istorinis, sakykime, numo istorinis rytui po 12, kiek čia metų grįžti. Tai noro tikrai pasabų yra, bet sakau, ar kūnas, ar galvos kol kas neveikia, net nežinau, sunku paaiškinti. Reikia žiūrėti video, reikia žiūrėti epizodus, ataką po atakos, narplioti, ką galim padaryti geriau ir grįžti į rungtynės ir parodyti geresnę kovą. Kristupai, emociškai, kiek yra sunkiau žaisti šitoje arenoje, tokioje tikrai karštoje, sutikim, šiandien ypatingai? Sunkiau, tikrai, taip atsakant, sunkiau, tai yra mažesnė arena, labiau suspausta, didesnis triukšmas girdisi ir ko gero ir rytas čia geriau jaučiasi žaisdami ir tikrai nesumėluosiu, kad TSG arenui, ko gero, biškį lengviau žaisti, bet vėlgi, nu, negali būti čia kažkoks pasiteisinimas, negalim taip tragiškai atrodyti, sakykime, nežinau, ASG arenui vienai patrodėm, Panevėžio arenui kitaip ir Jeep arenui, nu, panašiai kaip Panevėžio, bet vėl labai blogai. Yra dar kažkokių kozirių, va minėjom tritaškius, minėjom dar neišpildytas detalės. Turi dar kozirių, kuris per likusias rungtynes gali tikrai ištraukti? Tai be abejo, tikrai turim. Tas pats Gediminas Orelikas kol kas sunkiai randa savo žaidimą, vienas iš mūsų lyderių. Nežinau, save galiu paminėti irgi, kol kas nežaidžiu taip, kaip norėčiau žaisti. Ir turbūt begalė kitų, nes nu, kai gauname dvi rungtynės iš eilės finale 20 taškų, tai tų rezervų ko gero tikrai yra. Tai, bet visų pirma, sakau, turim pradėti nuo gynybos, ne polimo, nes nuo geros gynybos ateina pas mus ir polimas, atsiriša rankos ir taip toliau. Matėm rytas dabar, sakykime, pasidarė tą skirtumą ir Kariniauskas po driblingo stebekus metą tritaškius ir kiti pataiko sudėtingesnius metimus. Tai reikia pradžiui tą užduoti geresnį toną ir tada, nežinau, laikytis rungtynės ir galbūt patiems jas laužti, o ne įsivelti ryto žaidimą. Right, coach, so your minds about the game. Congratulations to Ritas, they play with much more energy, intensity, more quality than us, and if you continue like this, it's obviously that we don't have too many chances, you know, we must play in the same way. At the moment, it looks like not very possible, but we will try. We will try to give our best on Saturday. Coach, actually, that was not just a game. That was like a war today. How could you describe that situation and conversation with Gibianas, Darius Gudelis, the owner of Ritas, and something? Everything is recorded. Everything was recorded, so you can see you was on the game, so I don't have any comment. I mean... Yeah, but what about your reaction at that moment, and what was that? Why did you do that, the question is? I did because... I mean, I'm not proud of that, but I cannot say that that's me. That's me, and this was my natural reaction. I'm not actor, I'm not flopper. I'm just straight guy, and it's obviously how I feel, it's obviously how I acting. In that moment, it cannot be that they don't call foul on Gedraitis because of elbow. He's bleeding. Two different situations was always against us. I just react on that. After that, you know, like, I go to the locker room. But like I said, everything was recorded. Why I should explain, you know, like, I did what I did, that's me, and... Yeah, but this is, you know, interesting opinion, because I guess I saw the first time in my life then one coach pushes another coach. No, I didn't push him yet. I just go on my way. Okay. How I push him? You saw that I push him? Well, I saw that maybe some flop. Objivianas was? No. Did you see that I pushed him? Yes. I pushed him? Yes. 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 So we cannot, why we talk? Flopper or no, but that was a push, you know? No. Okay. Do you regret because you're... I said I'm not proud. What's me regret? I'm not proud of that, but that's me. I cannot change myself in
46 years old guy, so for sure not proud because of that episode. But that's me. Do you feel respect to Coach Gedrius Benas? You walked past him, you clapped right in his face, I think. Do you feel any respect for him? No comment. Coach, you mentioned I'm not a flopper. Do you think Gibenas flopped in that situation? I said I'm not flopper. I just go on my way. I'm not flopper. Coach, do you blame Gibenas for something? No. No. This team won, so no. I won't. Like I said, I'm not proud because of that, but that's me. I will not. I have my opinion, but that's for me, and that's it. Coach, it was so much emotions, maybe too much. Do you think referees just lost control of the game? I can say that I'm not satisfied with the referee, but it's very stupid from my side because they were up by 20, so it's nonsense what I'm talking, but if you ask me, I'm not satisfied with the referee. But also I must say that they were up by 20, so it's because of they play much more better than us. That's the reason, not referees. Did you share what you were talking with the owner of Ritas, Darius Gudelis, what you were screaming at him and he was screaming back? I don't understand Lithuanian, so... Okay. Coach, talking about the beginnings of the game, when Kristupas Žemaitis mentioned that team cannot start well, Ritas take the lead always in the series. What does the team lack, you know, at the beginning of the game? Yeah, that's a good question. So, in the beginning, they score 6 layup. 12 points in the beginning, 6 layup, if maybe make one foul. This is not how we should play final. Okay, if they beat us like they beat us in Panevėžys with 15 threes, you know, head down, that's it. But with, in the final, if they score in the beginning, like first 4 minutes, 6 layup, that's on us. That's our fault. Coach, when it was in the middle of the conflict, fans started to chant FU Serbia. What can you comment on that? I didn't hear that. Prašau, Arnai, tai jūsų įspūdžiai apie tai, ką matėte šiandien? Tai emocingas rungtynės, aišku, pirmas įspūdis, bet iš žaidimo pusės tai patiko, kai pradėjome rungtynės su panašia energija ir panašiai tokių šaltų protų, kaip ir žaidėme Panevėžyje. Tai, kaip sakyti, išnaudojom savo progas susigindami ir kažkiek parinkdami greitus taškus, kažkiek gerai skirstydami kamulį, žaisdami komandiškai tiek gynyboje, tiek polime ir tas padėjo susikrauti persvarą. Gali pakomentuoti, kaip paliekat Lietkabelį be tritaškio, jau trečias rungtynės iš eilės pataikymas, jau nesakyčiau, katastrofiškas? Na, komandinė gynyba, sakyčiau, taip, iš tikrųjų, žinom, kurie... Ta prasme, net iš tikrųjų nenorim kažkiek rizikuoti ant tų jų tritaškių, tai to stengiamės jiem ir neduoti, pastatyti tas tokias nepatogias padėtis, atimti stipresias puses ir kažkiek tas ir gaunasi. Sakykim, turim ganėtinai dabar mobilius žaidėjus visus, kas mums padeda tai padaryti. Šiandien užsiminėjai, kad buvo šaltas protas iš jūsų pusės, bet šiaip šalto proto šiandien buvo pakankamai mažai šitose rungtynėse. Kaip pats vertini tai, ką matė visus tos konfliktus, provokacijas, neprovokacijas ir tą karštį, diskvalifikacinės, techninės ir taip toliau? Nu, finalas, žinot, finalas, ta prasme, epizodas po epizodo, tas viskas susideda, užsikūrė, vienas žaidėjas, treneris, visi tai įsitraukė ir aš manau, tai normalu. Tai, finale emocijos, tai aišku, iki tam tikro lygoje, tai aš manau, jį tik tai pošė. Dar neklausėm prieš tai kalbėjusių žmonių, nes šiaip turbūt geriausia, kad tą situaciją apskritai sustabdė, ten tikrai nedaug trūko iki kokių nors masinių riaušių ir ten baisių dalykų. Kaip toje situacijoje, kas buvo tas, kuris pasakė, baigiam, liaunamės ir išskyrė visą tą, kas ten grėsė baisiais dalykais? Nu, aš mačiau, kad ta prasme žaidėjai turbūt patys tą supranta, niekas čia nenori tų masinių kažkokių riaušių ar muštinių, tai link to nežinau iš tikrųjų, kiek turi situaciją pakrypti, kad iki to prieiti. Bet, na, matėm tie žaidėjai, vienas kitas skiria, aišku, kažkas nori eiti ginti trenerį, kažkas mato realiai šalčiau, galbūt vertina tą situaciją ir stengiasi tą žaidėją nuraminti, tai, nu, ten, ta prasme, tai tų pokalbių tarp tų žaidėjų,
vienas kitą, sakau, kažką bandai nuraminti ir tie. Tam konflikte ir pats dalyvavote, jūs ten kažką Čianukui pasakėte ir paskui pats gavo techninę pražangą, lyg ir nesupratot ar supratot, kokie ten buvo jūsų žodžiai, ką jūs apeliavote Čianukui, ja, kažką tą techninę teisėjote. Aš iš tikrųjų net nežinau, kad aš gavau techninę. Tai, bet epizodas toks buvo, kad viskas prasidėjo nuo to, kad aš nugarą žaisdamas į krepšį, na, žaidybinis epizodas pataikiau Dovidui, nežinau, net į lūpą, į smakrą kažkur, ne? Ir teisėjai to nepamatė, paskui kito, ten 5 sekundžių reikalas išmušiau kamuolį Vyteniui, jisai man pataikė į kaktą, tiesiog matau, kad treneris Čianakas stipriai reaguoja į tą epizodą, tiesiog aš norėjau pasakyti, kad na, nepamatė nei to epizodo, tai viskas kaip ir tvarkoja, bet treneris šiek tiek buvo, na, sakykim, nežinau, emocingas ir tie mano žodžiai ten nieko jam nepadėjo ir paskui tai buvo įvertinta kaip mano provokacija, taip supratau. Sakė, kad dėjęs švilpukas po švilpuko ir žaidėjų Lietkabelio reakcijos. Kiek šitą atmosferą dar irgi prisidėjo prie to, kad Lietkabelio žaidėjai nebūtų išėję iš savęs ir pasidavė šitom emocijom? Nu, žinot, aš tai už juos negaliu šnekėti, tai mes savo darbą padarėm, mes laimėjom rungtynes, tai fanai buvo nuostabūs, jie kaip sakyti, į tas rungtynes mus įnešė, galbūt taip sakyčiau, net su savo emocija nuo pat apšilimo. Ir svarbiausia, kad pasinaudojom tą gerą energiją ir išlikom kartu ir laimėjom rungtynes. Po to skaudaus starto Avia Solution Group arena dabar 2 pergalės šalies pusiaukelės šito čempiono titulo. Kaip dabar žiūrite tą perspektyvą, kad liko dar tas pergalytis pasimti? Nu, iš tikrųjų, tai pasakyčiau taip, kad apgynėm namų areną. Kol kas dabar viskas ties to pasibaigė. Ir nieko mes čia daug nepadarėm. Važiuojam į Panevėžį, kur jie tikrai žaidžia gerai ir prie savų fanų, ir su kita energija. Tai darbas visiškai nebaigtas ir na, 2 pergalės gerai, bet reikia jų daugiau. Jaučiate ramybę iš trenerio, ypač šiose rungtynėse, treniruojant ekipą, ar nebuvo pametęs komandos ir taip toliau rungtynių metu treneris? Šiaip, jaučiasi iš visų tai ramybė, aš sakyčiau, nu, tos emocijos yra vienas dalykas, bet aš kalbu apie krepšinio aspektus, tai aš manau, kad mes ganėtinai gerai tvarkome su savo užduotim ir tuo, kad treneris reikalauja ir tuo, kaip treneris perteikia informaciją, ko nori žaidėjai, tai visi susišneka, visi tą vykdo ir iš to gaunasi geras rezultatas. Dar truputėlį grįžkim prie to konflikto. Sirgaliai, na, tikrai įsižiojo, vėliau stebėjo rungtynes ir bendrai visą tą konfliktą. Tai sirgaliam tai tikrai retas atvejis, o jūs per karjerą kažką panašaus pas atsimenat, kad būtumėt epicentre tokių dalykų arba bent iš šono matęs? Ne, iš tikrųjų pirmas kartas toks, kad tiek daug emocijų ir tos emocijos tęstųsi visas rungtynės, sakykim. Tai labai labai ilgai viskas užtruko ir užsitęsė, tas jautėsi. Tai, nu, įdomi patirtis, sakau, gerai, kad mes išėjom nugalėtojais ir tas svarbiausia. Ar ne, kas atsitiko Ivonui Buvai, kodėl jo nėra su komanda ir kaip jūs jaučiatės, gal dar geriau? Ivonui sveikatos problemas, tai yra daktarų rekomendacijos likti namuose ir būti atskirai nuo komandos, kad kažkokį virusas yra ir kad neužkrėstų kitų žaidėjų. Tai daugiau kaip aš nežinau, ta prasme, ką apie jo situaciją pakomentuoti. Šiaip, svarbiausia, kad, sakau, mes prarasdami jį esam išliekam vieningi ir žaidžiam savo tą žaidimą toks, koks mums patogus ir kažkiek sugebam Lietkabelį pastatyti jam nepatogią padėtį. Kalbant dar apie tą buvos praradimą, ar jūs pats kaip žaidėjas matot kažką naujo? Kai komandai nėra to MVP, to lyderio, ar jūs dabar jaučiatės labiau užtikrinti savimi, nežinau, komanda atrodo mobilesnė, gali žaisti geriau, ar tas pasitikėjimas yra didesnis dabar, kai nebereikia ieškoti to, kas yra po krepšiu? Matot, kaip yra visą laiką, turbūt, kai praranda komanda kažkokį lyderį, tai pasitempia kiti žaidėjai, atsiranda kitiems žaidėjams kažkokios progos pasirodyti ir užpildyti tas minutės, ko su Ivanu, kaip sakyti, galbūt vienas ar kitas neturi. Dar kitas dalykas, kad kažkiek galbūt mes su Ivanu esam labiau nuspėjami ir tas varžovam galbūt gaunasi sunkiau, jeigu mes turim dabar tokį didesnį įvairiopusiškesnį galbūt polimą,
Ir iš tos pusės gaunasi, kad pas mus nėra tiek statiško krepšinio, bet sakau, su Ivanu jisai turi ir savo privalumų. Ar nai atrodo, kad Lietkabelis bent jau šitoj serijoje bus dabar jau principinis varžovas po to, kas šiandien dėvėsi aikštį ir greta jos? Ar pastebėjot, kad ta įtampa kaupėsi tarp trenerių štabų, tarp komandų iki šiol? Ar čia taip tiesiog vieną dieną pratrūko nuo nulio? Nu, man tai atrodo, kad pratrūko. Iš tikrųjų nebuvo pastebėjęs iš jokių tų įtampos ženklų ar kažkokių susipriešinimų. Tai... Nežinau, to klausimų daugiau nelabai ką galiu pakomentuoti. Nu, sakau, emocingas rungtynės ir viskas taip ir gaunas. Ir visai pabaigai, šiaip jau spėjot Rūbiniai, kaip nors ir Giedriaus Žibėno aktorinius sugebėjimus šiandien įvertinti? Spėjot bent Oskarą įteikti? Ne, aš tik pamačiau video po rungtynių, tai, na, ką, treneris sureagavo taip, kaip sureagavo, tai viskas svarbu. Buvo ir Lietkabelio taimautas, ten lygų 16 sekundžių. Kiek jūs pats jaučiat, kad dabar šitą kovą finalo serijai persikėlė ne tik tai fizinę tą kovą, bet ir tokią emocinę į kažkokius žaidimus tarpusavę? Aš manau, kad po tokių emocingų rungtynių jau ir taip jinai būtų persikėlus be šitų minutės pertraukėlių, bet iš kitos pusės tai mūsų fanam nuo to, manau, tik tai buvo smagiau, tai jie turėjo dar tą minutę pašvesti. Pasidžiaugti atmosferą arenoje, tai čia turbūt jiems tą minutės per tokį buvo. Tai, treneri, jūsų pamastymai apie tai, ką matėm? Fantastiška atmosfera, turim tą paminėti, privalom tą paminėti. Girdėjom kiekvieną Vilnietį, kiekvieną, kuris buvo čia arenoje. Ta energija, kurie jie davė, tą mes tikrai panaudojom šiandien aikšteliai, jautėmės tikrai kaip namie. Ir gal per daug emocijų rungtynėse, bet tai yra finalas, tai yra normalu ir... atkrintamosios rungtynės play-offai, tai yra viskas apie play-offus, kas yra pasakyta, tai yra trumpa atmintis. Tai turim pamirštas rungtynės ir ruoštis ketvirtos. Normalu, tai normalu, bet jau iki Australijos nuėjo tie visi vaizdai šiandien rungtynių. Treneri, kaip jūs vertinat visą šitą emocijų proveržį šiandien iš Panevėžio Lietkabelio pusės ir jūsų susidūrimų su Čianaku, Gudelio kova su Čianaku ir taip toliau? Kiek gali tęstis Beržinis ir jo alkūnės? Viskas nuo to prasidėjo. Mes netakom jau vieno žaidėjo ir tos alkūnės tęsiasi toliau. Aš teisėjų klausiu, ar jūs žinot, kad kodėl Taneris dėvi tą apsaugą, tai lyg tai žino, visi mes viską žinom, bet nu, tai tęsiasi, paprasčiausiai. O visa kita, tai neturiu ką komentuoti, mes norim laimėti garbingai. Mes pralaimėjom pirmas rungtynės ir mes jokių ten nedarėm kažkokių dramų ar dar kažko. Tiesiog mes norim laimėti, nekalbėti ir pasiruošti sekančiam rungtynėm. Tai pasakykit atvirai, nes apie tai tikrai bus daugiausiai pokalbį dabar po šitų rungtynių. Suvaidinot jūs tą griuvimą ar ne prieš Čianaką? Jeigu treneris proteisė, tai praeitų su pečiu, kas būtų? Man klausimas į klausimą. Mačiau tą epizodą ten vaidinti. Nuo kada treneris gali šitai praeidinėti pro trenerį? Ir iš vis mes kalbam per daug apie trenerius. Čia yra žaidėjų pergalė. Nepamirškim, kad kokį darbą šiandien žaidėjai padarė. Jie to nusipelnė antrose rungtynėse iš eilės. Jie parodė, kas jie yra. Ir mes turėtume daugiau apie to žaidėjų šnekėti. O čia tikrai, aš pasikartosiu, nenorim mes veltis. Mes esam, kas esam. Mes norim laimėti garbingai ir tą darom. Jo, tai apie krepšinį dar tikrai pakalbėsim, nes turim šiek tiek laiko, bet apie tą epizodą dar šnekant. Jūs gal siekėt išprovokuoti Čianaką dar labiau? Nu vis tiek turėjo būti kažkokia mintis to, nes tai susidūrimas buvo dviejų vyrų, kur nei vienas nesistengė. Nežinau, pas mane to dalyko nėra ir nežinau, kas kitur yra. Mes antras rungtynės iš eilės laimėm, keistai reaguoja varžovai, bet tikrai nenoriu apie varžovus komentuoti, noriu pakomentuoti apie savo žaidėjus. Treneri buvo pabaigoje ten ir minutės per traukėlę, lyg 16 sekundžių ten ir jūs nebesitarė, ir jie nebesitarė, tokie, nežinau, lyg kažkokie žaidimai. Kiek jūs jaučiat, kad tai nebėra daugiau tos fizinės kovos, bet prasidėjo emocinė kova tarp dviejų komandų? Nežinau, ką varžovai to norėjo padaryti, pasikartosiu, mes žaidžiam garbingai ir mes tą tęsim iki pat finalo serijos pabaigos. Jeigu jie tas emocijas turi, nu, aš sakau, mes pirmas rungtynės pralaimėjom, mes tą pripažinom varžovų pranašumą.
Rytas visose trijose rungtynėse galingai pradėjo, bet pirmose rungtynėse paleido tą pranašumą. Kiek tai yra akcentuojama, kad reikia nuo to pradėti, nuo to cementuotą pergalę? Ne, kiekviena ataka yra svarbi finalė ir mes visą laiką treneriai norim akcentuoti kiekvieną ataką ir kontroliuotas rungtynės ne visą laiką pavyksta, bet šiandien mums pavyko ir, ir tikrai nebe sirgalių pagalbos. Jūs po praėjusios pergalės Cidarinai minėjot, kad šitos rungtynės bus lemiamas tarsi. Ar jūs turėtų kažką omeny, kad tai bus lūžio rungtynės, kad kas laimės permestą iniciatyvą serijoje, kaip jūs jaučiat? Manau, kad lemiamas rungtynės bus Panevėžyje. O po Panevėžio bus lemiamas rungtynės Vilniuje. Tiesiog mes taip žiūrim į kiekvienas rungtynės, nes toks tas finalas, kiekvienas žingsnis yra tikrai sunkus ir mes žinom, kad lengva nebus Panevėžyje. Gali duoti kažkokį atnaujinimą apie Ivaną buvo, jo nėra, vėl pranešta, kad jis turi... Ivano situaciją kontroliuoja mūsų daktaras, jisai žalios šviesos dar nedavė, todėl mes sekam jos rekomendacijas. Ir tai gali užtrukti, Panevėžy, gali būti, kad jau žais? Visko gali būti, jis jau po teisybei vakar buvo sportavęs individualiai, bet vėl jam ten kažkas užėjo ir gydytojas tiesiog neleidžia jam pasirodyti. Ką jūs naujas sužinot, kai komanda žaidžia be lyderio, be Ivano buvos, kuris yra lygos MVP šį sezoną, ką jūs naujas sužinot apie komandą, kuri tampa mobilės, nematom daugiau pasitikėjimo pažaidėjus, įėjimas iniciatyvos, prabyla ir kiti žaidėjai serijoje, ką jūs pats naujas sužinot apie šitą komandą ir kiek galbūt džiugina, kad vis tie žaidėjai prabyla tokiu momentu? Nu, žinot, naujas kaip ir nieko, nes tų situacijų mes jau turėjom šį sezoną ne vieną, be Ivano žaidėm jau eilę rungtynių ir aišku, energija yra kito lygio. Visi mes norim laimėti, Ivanas neišimtis, kažkur tos emocijos jo kartais ir mus žemyn pakreipia, bet nu, čia nenoriu eskaluotą temą. Paprasčiausiai žaidėjai kaunasi vienas už kitą, šitoj serijoje mums reikia karių, jų mes turim daug ir su kariais ar laimėsim ar pralaimėsim bus švari sąžinė. Net ir tam pačiam konflikte jūsų žaidėjai buvo tokiai šaltais veidais, matosi, Lietkabelio žaidėjai pasidavė tom emocijom. Kiek šitą atmosferą galbūt išvedė šitos varžovus ir prisidėjo prie to, kas įvyko toje aikštelėje? Ir kiek galbūt iš viso šitoje arenoje yra saugu žaisti, kai šitaip užpildyta ir net varžovų treneris negali praeiti saugiai praėjus? Tai jūs negalite saugiai jaustis? Nežinau, čia nežinau klausimas, ar man ar ne man, bet mes žaidėjams visą laiką skiepiam tą patį, į tos visokios perdėtas emocijas, kas jau nėra sportas, nesivelt. Mes norim kontroliuoti tą, ką galim kontroliuoti. Kartais būna, jeigu pralaimim, tai pralaimim, jeigu laimim, tai turim tiesiog kontroliuotas emocijas ir nesivelt ten, kur visiškai nereikia. Ar per jūsų karjerą tai pirmas toksai, galim sakyti, fizinis konfliktas su oponentu? Taip. Nedadas Čianakas per spaudos konferenciją paklausęs apie tą incidentą, jisai tai pasakė, aš nesu floperis, tarsi leisdamas suprasti, kad toks galbūt esat jūs, kaip jūs reaguojate į savo oponento pasisakymą. Čia yra trenerio nuomonė ir aš gerbiu kiekvieną nuomonę ir viskas. Aš į tą žodžių karą tikrai nesivelsiu ir tai nėra darbas man kalbėti apie trenerius varžovų, aš turiu kalbėti apie savo komandas, apie savo žaidėjus ir apie savo fanus. Ar kitose rungtynėse, prieš rungtynės paspausite rankąją? Aš būtinai. Iki šiol nedada Čianaką per rungtynės matydavo tokį įsiaudrinusį kažkokiu... Paprastai matot, vienas ramiausių trenerių, bet finalas yra finalas ir nežinau. Ne, tikrai atsiprašau, bet per daug klausimų yra apie trenerius, nes tai yra finalė, čia yra žaidėjų kova. Treneri, jūs pats asmeniškai esat dirbęs, na, įvairiausiai ir šalyse užsienyje, ir su Rytoju esat tikrai patyręs nemažai tokių, na, serijų ir iš atmosferos pusės turiu omeny. Ar nebus tik tai čia jums pati karščiausia dvikova iš atmosferos pusės, kurią teko jums turėti kaip treneriui? Viena karščiausia ir žinom, kad bus dar karščiau. Nes titulo nori abi komandos ir tai yra normalu, bet... Entai kartą pasikartosiu, mes tą norim pasiekti garbingų žaidimų. O nekilo minčių penktasis serijos rungtynės grįžinti visgi į Jeep Areną, nes šie liktais atrodo karštoka? Į Jeep Areną? Taip. Čia? Taip. Taip, mes norim žaisti čia yra visas bendras komandos noras. Mes suprantam ir vilniečius, kurie nori visi pamatyti mus gyvai.
ir kad jie Jeep Arenoje ne visi telpa norintis, bet čia yra mūsų namai. Ir mes čia sportuojam rytą vakarą ir mes čia pralaimėjom tik tai vienas rungtynės šiemet, tai yra spalio pradžioj. Tai nežinau, čia ne man spręs šitie dalykai, bet komandos vardu, tai tikrai žinau poziciją, kad mes norim žaisti namų rungtynės Jeep Arenoje. Tai reikia suprasti, kad rytui saugiau žaisti Jeep Arenoje ir na, reiškia norą komandą akivaizdu čia praleisti. Akivaizdu, jūs galite kiekvieną žaidėją paklausti, jie tikrai jaučiasi čia geriau prie savų lankų, prie savo parketo, prie savo rūbinių. Tai tiek. Treneri, ar sutinkat, kad viena teisėjų klaida buvo nefiksuoti Butkevičiui pražangos polime prieš Gedraitį, antra klaida buvo nestabdyti žaidimo, kai žaidėjas guli susiemęs už veido ant parketo ir trečia pats Arnas minėjo, kad prieš jį buvo kitoje aikštės pusėje jau Lipkevičiaus berods pražanga ir kad būtent tai išprovokavo aistras. Žiūrėkit, apie teisėjus iš vis, aš kaip pakeliavęs per tas šalis, galiu pasakyti, kad grįžti iš tų kitų šalių ir pamatai Lietuvos teisėjus, tai yra pasaka. Mes turim tiek Eurolygos teisėjų, mes suskaičiuojam po rungtynių 3-4 jų klaidas. Ar tai yra daug? Vienam epizode, ką jūs siūlot Gyčiui Razevičiui pabėgus į greitą polimą per finalą, kaip futbole išspirt kamuolį į šoninę liniją? Tai bus fair play ar kaip? Mes perėmėm kamuolį, mes užbaigėm. Teisėjas turi teisę sustabdyti, teisėjas nesustabdė. Ir čia jau yra, aš tų taisyklių ten nuo A iki Ž tikrai nežinau ir čia jau gali teisėjom adresuoti klausimą, bet sakau, ką mes turim Lietuvoje su teisėjais, tai tikrai mes negalim skūstis.